Smagu būti su jumis, bičiuliai. Man didelį garbė dalyvauti jūsų renginyje. Ačiū. Karinis aspektas, pavergimas per karus, buvo gana ryškus per visą žmonijos istoriją. Bent jau per pastaruosius 2 ar 3 tūkstančius metų. Tačiau po Antrojo pasaulinio karo, o ypač Jungtinėms valstybėms pralaimėjus Vietnamo karą, buvo suvokta, kad kariniai veiksmai nebūtinai yra geriausia išeitis. Taigi tikrąją varomąją jėgą tapo skoliniai įsipareigojimai. Tuomet ir įžengiau į sceną kaip ekonominis žudikas. Mano pareigos buvo vyriausias ekonomistas. Tiesą sakant, mano darbas buvo nustatyti šalis, kuriuose yra mūsų korporacijoms naudingų išteklių, pavyzdžiui, naftos ar daugelio kitų. Šiandien tai yra litis, kobaltas ir kiti mineralai reikalingi aukštųjų technologijų pramonėje. Vienai per kitaip, mes rasdavome tokią šalį ir pasirūpindavome, kad ta šalis gautų didelę pasaulio bankų ar vienos iš jos dukterinių įmonių paskolą. Tačiau iš tikrųjų pinigai atitekdavo ne šaliai, o mūsų korporacijoms ir tos šalies infrastruktūros projektams. Tai buvo tokie projektai kaip pramonės parkai ir energetikos sistemos, greitkeliai uostai, oro uostai ir panašiai. Dideli infrastruktūros projektai pirmiausia atnešė didžiulį pelną mūsų pačių korporacijoms ir padėjo praturtėti kelioms turtingoms tų šalių šeimoms. Šeimos, kurioms priklausė pramonės įmonės, bankai, prekybos centrai, pasipelnė dėl geresnio elektros tiekimo didesniems uostams ar greitkeliams. Tačiau iš tikrųjų dauguma žmonių nukentėjo, nes sveikatos, švietimo ir kitų socialinių paslaugų lėšos buvo skirtos šioms paskoloms padengti. Ir galiausiai šalis paprastai negalėdavo gražinti paskolų. Todėl mes kreipdavomės į TVF ir derindavome dėl paskolos refinansavimo. Bet tai visada reiškia, kad šalis turi labai pigiai parduoti savo išteklius mūsų korporacijoms, be jokių aplinkosaugos ir socialinių pribojimų. Galbūt balsuoti už mūsų narystę Jungtinėse tautose, leisti mums jos teritorijoje pastatyti karinę bazę. Tokiu būdu per paskolas mes iš tikrųjų pavergdome šią šalis. Ir mums tai puikiai sekėsi. Puikus pavyzdys, kurį pateikiu savo knygoje, yra Kolumbija, šalis, kurioje praleidau daug laiko. Turėjau biurą Kolumbijoje. Daugelį metų rėmėme Kolumbijos policiją ir Kolumbijos karių karinį rengimą, prisidengdami tuo, kad mokome jos kovoti su narkotikų prekeiviais, kurie siuntė narkotikus ir kokainą daugiausiai į Jungtinės valstijas. Tačiau iš tiesų daugelis šių karių yra naudojami JAV korporacijoms, naftos ir kitoms bendrovėms, kuriams kyla grėsmė apsaugai. Joms gali grėsti terorizmas. Tačiau tuo atveju, tam tikra prasme, kai kurios grėsmės žmonių požiūrį yra pagrįstos. Nes jei statote didžiulę hidroelektrinę ant upės ir darote didelę žalą žmonėms gyvenantiems aukščiau ir žemiau užtvankos, vietos kampesinos, tai yra vietos valstiečiams. Jūs tiekite elektrą labai turtingiems žmonėms dideliuose miestuose, jų pramoniai, o vietos gyventojai negauna elektros energijos. Jie tik mato, kad virš jų sklypų nutiestų didžiulis elektros linijos. Taigi, militarizavimą naudojame kaip pretekstą kovoti su terorizmu arba juo gintis nuo kokio nors įsivaizduojamo priešo. Nors tikroji priežastis yra mūsų saugumo struktūrų stiprinimas tose šalyse, kad apsaugotume savo verslą. Skolos, kurias šios šalys turi padengti, turi būti kažkokiu būdu gražintos. Paprastai jie atsiperka, apgaudinėdami daugumą to šalies žmonių. Pavyzdžiui, iš švietimo, sveikatos apsaugos ir kitų socialinių sektorių paimami pinigai paskoloms palūkonams padengti. Ir tada įvyksta štai kas. Kai palūkonų ir skolos neįmanoma gražinti, o tam sėkmingai sudaromos sąlygos, tai tiesa, mes stengiamės, sakydami mes, turiu minėti tuos, kurie valdo sistemą ir kuriuos vadinu ekonomikos žudikais. Taigi, teikime paskolas tokiomis sąlygomis, kad jų gražinti beveik neįmanoma. O paskolų užstatas yra vis dar žemės gelmėse esantys ištekliai – nafta, litis, kad ir kas bebūtų. Tam tikru momentu mes sakome, kadangi jūs negalite gražinti skolos, mums reikia prieigos prie jūsų naftos, jūsų ličių. Tuo metu dažnai darome daug žalos aplinkai ir vietos sistemams. Taigi, žmonės vietovėse, kuriuose vykdomi naftos gražiniai, kasybos ar vamzdynų tiesimo darbai labai nukenčia. O galiausiai žalą patiria visa šalis.
Tai pasaulinė ekonominė sistema, kuri žaloja pati save iki visiško susinaikinimo. Tai labai destruktyvi sistema. Trumpai tariant, jos pagrindinis tikslas – maksimizuoti trumpalaikį pelną, neatsižvelgiant į socialinės ar aplinkosaugos sąnaudas. Aš daug metų tai dariau, nes maniau, kad elgiuosi teisingai, nes mane mokė verslo mokykloje ir Pasaulio bankas ir visos šios institucijos propaguoja idėją, kad investicijos, kai visos šios paskolos suteikiamos šaliai, kad investuojama į infrastruktūrą, ekonomika auga, šalis klesti. Ir mes galime statistiškai įrodyti, kad taip ir yra, nes augimą ir gerovę matuojame bendruoju vidaus produktu, BVP. Jungtinėse Amerikos valstijose 3 žmonės valdo tiek kapitalo, kiek pusė šalies gyventojų. Taigi, galite atlikti apytikslius skaičiavimus popieriaus lape ir jie parodys, kad jei šie 3 žmonės praėjusiais metais uždirbo 10% savo pelno, o pusė šalies prarado 3%, o dar kita pusė liko tame pačiame lygyje, BVP padidės beveik 4%. Atrodo, kad naudą gavo visa šalis, tačiau iš tikrųjų tai pasipelnė tik 3 žmonės. Visi kiti arba liko kaip buvo, arba gyvena dar blogiau. Jei tai vyksta šalyje, kurioje 3 žmonės valdo tiek pat kapitalo, kiek pusė šalies, tai ką kalbėti apie Afrikos, Lotynų Amerikos ar kitas šalis, kuriuose 3 žmonės valdo tiek pat turto, kiek 90 ar 95% gyventojų. Todėl tai yra kreiva sistema, kurios rodikliai iškreipti turtingųjų naudai.